Sveiki gyvi, Delfi eteriai iš esmės, o studijoje vyskupas Arūnas Poniškaitis. Sveiki, vyskupė. Sveiki. Labai dažnai tokį vieną klausimą pastaruoju metu randu viešoje erdvėje. Socialiniuose tinkluose galbūt daugiausia, kuomet kalbama apie tai, kas vyksta šiandieną Ukrainoje, užduodamas toks klausimas. Kur yra Dievas, jeigu jis leidžia vykti tokiems dalykams? Klausimas labai suprantamas. Ne vienam žmogus vienokia ar kitokia forma beldžiasi turbūt į protą, į sąžinę ir skatina apmastyti apie tai, koks yra Dievas ir kokį Dievą aš iš tikrųjų tikiu. Tai labai sakyčiau normalus klausimas ir man pačiam taip pat buvo proga dar kartą prisiminti iš tikrųjų, ką aš tikiu. Iš šiaip gyvenimas eina tokia, sakykime, labiau įprasta vaga, tai viskas kaip ir susistovė, atrodo dalykai kaip ir yra aiškus, bet štai tokie sukreitimai paskatina iš tiesų pažvelgti į reikalus iš esmės. Na ir prisiminti vėlgi. Dievas, gėrio ir blogio problema. Dievas, kuris pasaulyje sukūrė, kaip mes tikime, sukūrė gėriui, ne blogiui. Tai, žinot, čia tikrai visų traktatų teologijos ar neišdėsti, čia per daug platė apimtis, bet tokie bent kažkurie kertiniai dalykai. Be abejo, kad mūsų realybė, kurioje mes gyvenam, kaip mūsų tikėjimas sako, kad jinai yra paliesta nuodėmės, tos pirmosios nuodėmės, pradinės nuodėmės, kuri kyla iš to, kad Dievas sukūrė žmogų laisvą, su labai didelė laisvė, nesukūrė tobulą, idealų, klusnų, sakykime, kūrinėlį, tam tikrą žaisliuką, kuris būtų labai malonus, kuris viską darytų gerai, bet sukūrė žmogų gėriui, džiaugsmui, laimiai, meiliai, toks kaip pas Dievas yra, bet leidžia jam pasirinkti ir kitokius dalykus, pasirinkti ir tai, kas yra priešinga šitiem dalykam. Tai va, ta didžioji žmogaus laisvės problema. Ir su ja susidurėme labai aštrai, labai skaudžiai, kai ištinka tokie dalykai. Žinom, kad Dievas, kaip ir mes galime pasielgti taip, kaip mums patinka. Kiekvienas pasielgiam taip, kaip kartais, kaip mums yra naudingiau, nebūtinai, kad tai yra gerai. Ir dėl to mes negauname kažkokios tai vat, bausmės iš karto, ar ne? Dievas mūsų nestabdo, nesutrukdo. Tai Dievas gerbia mūsų laisvę. Ir prieš šitokių didelių sukreitimų, kaip karas, na vėlgi, prieinama, neatsitinka staiga. Prie to einama kažkaip žingsnis po žingsnio. Ir tai vėl galiu sakyti vienu žodžiu, nuodėmė, kuri yra žmogaus širdyje, kiekvieno žmogaus širdyje, jinai stumia tą kryptimį. Tolyn nuo Dievo, bet ir mus tolyn vienus nuo kitų. Galbūt uždaro mus kažkokio tai savo grupelį, siaurų interesų ar dar kažko tokio, kad pradedame kito nematyti kaip žmogaus, kaip to, kuriame yra kažkas gero, pradedame jo bijoti, pradedame gąsdinti kitus, pradedame manipuliuoti kitais, pradedam pasijusti dievais, jeigu dar kažkokios galios turim labai didelės, finansinės, ekonominės, karinės. Na ir tada pradedam žaisti Dievą, bet istorija moko, kad tai niekada prie gero neveda. Bet mokomės ir neišmokstam. Na, aš kalbu mes, bet suprantat, aišku, dabar mintys yra labiausiai nukrypę į Ukrainą, kur yra patiria šitą žiaurę karo agresiją, be abejo, tas pasipiktinimas suprantamas tas agresoriais ir panašiai, bet norisi šiek tiek ir praplėsti tą žvilgsnį, kad kažkaip prisimintume, kad kiekviename iš mūsų yra ir to, polinkio į blogį ir kažkokių tai blogų pasirinkimų, kurie tam tikrų būdų, kartais žingsnis po žingsnio prisideda prie to, kad užauga tokia didžiulė problema. Vyskupė, bet stebint tuos baisius košmariškus vaizdus, ar ne, matant, kas vyksta, labai lengva viltį prarasti. Ir čia vėlgi grįžtam prie to paties tikėjimo. Ir labai lengva ir tikėjimą prarasti. Taip.
viltis, tikėjimas, bet yra tokie dalykai, kuriuos kaip tik tai yra labai svarbu, kad to neprarastume. Galbūt lengva pasakyti, bet ką savo vis primenu kiekvieną dieną, kad turiu rinktis viltį, rinktis gyvenimą ir neleisti, kad karas jau dabar mane suparalyžuotų ir tuo būdu jau pralaimė iš kartų. Na ir šitam visam karo kontekste vis tiek yra labai daug dalykų, kurie tą viltį stiprina. Kad ir tas pats solidarumas pasaulyje, kurį matom, aišku, yra toks beprecedentinis iššūkis, bet žmonių, visuomenių lygmenių, kiek yra to palaikymų žmonėms, kurie nuo šito karo yra nukentėję. Ir to palaikymo tiek ir kažkokiais išoriniais ženklais, ką mes ir matome ir pas mus Lietuvoje, kiek ir Ukrainos vėliavų ir kitų visokių ženklų. Vilnius myli Ukrainą, miesto transporto, ar ne Vilniuje. Bet taip pat ir labai konkrečių žmonių iniciatyvų, kurios vėlgi prasideda, aišku, yra ir valstybinių lygmenių įvairūs dalykai daromi, bet ypač, na, sakykime, tos iniciatyvos iš apačios, kur žmonės patys organizuojasi. Ir kiek įsijungia to tokio gero kūrybingumo, to gėrio, kuris visoje šitoje beprotybė, visoje šitoje tamsybė, nu, jis vis tiek spindi labai stipriai, kaip tam tikras žiburys, kuris man rodo kryptį, rodo kelią, kurią aš turiu eiti. Ir kur yra Dievas šitame kare, aš jį visų pirma matau šituose žmonėse, visoje šituose dalykuose, ar ne? Kad Dievas mane kalbina eiti tą kryptimį. Dievo galybė reiškiasi kitaip, vėl karas skatina tą dar kartą, kaip sakau, per naują permastyti, bet man buvo tokia mintis čia kažkada gavėnios pradžioje, kai tas visas karas įsilepsnojo su ta nauja didžiulė jėga ir liturgijos skaitiniuose šventosiuose mišiuose, tas pirmasis skaitinys iš pradžios knygos, kur kaip Dievas apsireiškia Mozei, toks mislingas vaizdas liepsnojančio krūmo, kuris dega ir nesudega. Kartais norėtųsi, kad Dievo galia veiktų kaip tokia naikinanti ugnis. Naikinanti mūsų priešus, naikinanti mūsų blogį. Bet Dievo galia yra kitokia. Tai kaip ugnis, bet tai nesunaikina žmogaus, nesunaikina manęs nusidėlio, nesunaikina ir tų žmonių, kurie daro tą didžiulį blogį, ar ne, kurie karą inicijuoja ir taip toliau. Bet tai yra ugnis, kuri nėra bejėgi. Jinai veikia. Ir kiek istorijoje va tokių dalykų, kur taip yra daug kančios, bet per tą kančią kiek yra pažadinama dalykų, sukuriama, kurių kitais būdais sunkiai pavyksta padaryti. Ne dėl to, kad ta kančia tarsi kažkoks botagas būtų, ar ne, kuriuo reiktų auklėti žmonės, ar kad Dievas auklėtų žmonės tokiu būdu. Ne, bet kartais, jeigu mes nepadarome kitomis priemonėmis to, sakykime, tų pasirinkimų, kurie veda į gyvenimą, į taiką, tai tada pasekmės ateina, mes patys jas kūrėmės tokiu būdu. Ir tada šitos problemos iškilia, jos be abejo kainuoja daug, bet kartu ir yra kaip tam tikra proga kažką mūsų gyvenime pakeisti. Jeigu gal truputėlį konkrečiau. Vertybinių požiūrių, kažką prisimenu, kad kalbėjo, karas Ukrainoje vyksta ne nuo vasario 24-os, galima skaityti nuo 2014 metų, ar ne. Ir per šitą laiką, aš nežinau, prieš kokius 5 metus ar prieš kiek, susitikau, į Lietuvą buvo atvykę iš Ukrainos. Keletas kunigų ar vyskupų, katalikų bažnyčios, neprisimenu kokią progą ir kaip, bet iš to bendravimo, jis prisimenu, sako, žinai, ta situacija, kai Krymas buvo aneksuotas, ar ne, sako, taip suvienijo ukrainiečius, kaip tautą, sako, nes neįsivaizduoju, kaip kitų būdų tą būtume galėję padaryti. Natūralu, krašte yra žmonės vėl tai, įvairių kalbų, įvairių tautų, ar ne, ir rusai, ir ukrainiečiai, ir dar kitokios tautos, politinės pažiūros, viskas skiriasi ir natūralu, kad to susipriešinimo labai yra daug. Bet aišku, galima sakyti, kad tai negerai, reikia kažkaip ieškoti vienybės, ieškoti kompromisų, kalbėtis dėl svarbių dalykų, diskutuoti, ginčytis, viskas tvarkoja, bet turi būti kažkokia tai ta vienybė, solidarumas, ar ne, nes kitaip yra blogai, bet žinom, kaip turėtų būti, bet kažkaip
tą nepavyksta padaryti. Ir va toks didžiulis iššūkis, kuris atsiranda. Nu, tam tikrų būdų yra popiežius, proga susivienyti. Popiežius su Bučios vėliava. Taip. Bučiuojantis Bučios vėliava, ar ne? Po tų baisių žudynių. Gal čia dvasininkai daugiau galėtų padaryti? Žinot, visada tokiose situacijose kažkaip, na, jeigu mes kalbam apie autoritetus, apie tos, kuriais pasitiki, tai kunigai, dvasininkai yra turbūt na, tose pirmoje eilėje, ar ne, kai mes kalbam apie tam tikrus lyderius, pas kuriuos ieškoma paramos, gal kažkokių dar gali būti, na, sakykime, žingsnių šitoje srityje. Aišku, kad visada galima daugiau padaryti, tikriausiai galima, bet čia klausimas turbūt pirmiausia kiekvienam iš mūsų asmeniškai, ir kalbėsim apie dvasininkus, apie bet kurį kitą žmogų, ką konkrečiai aš galiu padaryti, pradedant nuo savęs. Dabar ta lyderystė turbūt gali būti labai įvairi, ne kiekvienas žmogus turi vienokius ten sugebėjimus, talentus, nu to ir nereikia, kad visi būtume vienodi. Tai tas, sakykime, nu, bažnyčios balsas, ypač mūsų laikais, kai žiniasklaidos priemonių, socialinių tinklų dėka, ta žinia skrinda labai greitai per visą pasaulį, tie dalykai, kurie matome, ką jūs minėt, ta popiežiaus tas gestas, ar ne, iš Bučios, ta vėliava supurvinta ir nu, iš to viso karo, tai toks kaip ženklas kenčiančios Ukrainos. Ir tiesiog, nu, jis pabučiuoja tą vėliavą ten su vaikais iš to krašto atvykus, jis yra ženklas visam pasauliui. Popiežius, kuris neturi kariuomenės, nu, neskaitant šveicarų gvardiečių, bet aišku, čia ir nėra ta jėga, kuri galėtų iš tam kare tokia tiesioginė prasme dalyvauti, bet siunčia tokią labai stiprią žinę solidarumo. Tai kažkaip paliečia mūsų protą ir mūsų širdį ir kažko tokio, nu, nežinau, sušildo. Ir nu, sujautrina tokios empatijos, atjautos, kad turėtume. Ir tai, žinai, sklinda per visą pasaulį. Žmonės tai girdi ir kiti popiežiaus žodžiai, jis ten, ar kiekvieno ryto mišiuose, ar trečiadienio audiencijose, kur jisai pasako, ir labai tokie būna konkretūs dalykai, tokie ir paliečiantys. Tai žinias sklinda ir lietuvių kalba, Vatikano radijos svetainė, tas visi žinias deda, kas įdomiasi, gali tai girdėti ir pasiekti. Ankstesniais laikais, kai šitų galimybių nebuvo, tai aišku, kad labai reikdavo daug to nu, perdavimo nu, vietoj žmonės iš lūpų į lūpas, nu, ar patys va, tie vietiniai, sakykime, kažkokie lyderiai, jeigu tinka tas žodis, kad daugiau reikštųsi kalbėtų. Tai šiandien, ačiū Dievui, kai mes galime girdėti tikrai tokių nu, autoritetų, vairių autoritetų žodžius, kurie slinda per visą pasaulį, tai yra gerai. Bet be abejo ir konkrečiose bendruomenėse, nu, jeigu kalbant apie bažnyčią, parapijų bendruomenėse, žinoma, kad labai svarbu vietos kunigo nu, laikysena, jo buvimas kartu su žmonėmis, jo įsiklausimas į tai, ką žmonės daro ir galbūt nu, tiesiog kitą kartą palaikymas tų iniciatyvų, nes nu, ir ne kiekvienas kunigas yra kažkoks būtinai idėjų generatorius, ar, tai jam tiesiog atpažinti tas reikia iniciatyvas, kurios yra parapijose, jas skatinti, palaikyti ir tiesiog būti kartu su žmonėmis. Tai, aš norėjau paklausti, viskupė, popiežius laikantis Bučios vėliavą, ją bučiuojantis ir kitoje pusėje patriarchas Kirilas, kuris pateisina ir netgi palaiko tai, kas vyksta Ukrainoje. Čia mes vėl grįžtam prie to, nežinau, prie to tikėjimo klausimo turbūt, ar taip. Ne? Ir, nu, vat... Tam tikri kontrastai, kur, na, aš suprantu, kad tas labai, kaip toks, nu, labai kontrastuoja. Taip, kontrastuoja ir tiek savotiškai, nežinau, ar meta tam tikrą iššūkį krikščionių vienybė. Nu, aišku, bendrai meta visas šitas karas, labai didžiulį iššūkį meta, nes iš esmės yra, nu, buvo, bent jau kaip broliškos tautos, slaviškos ar ne tautos, ir jeigu tikėjimo atžvilgiu, tai taip pat, nu, to paties tikėjimo, kaip galima iki šitokių dalykų prieiti, kaip galima, retorinis klausimas, ar ne, bet ir visa istorijos patirtis rodo, kad deja galima, nes žmogus tikintis, tai nereiškia, kad jisai
visą laiką gyvena pagal savo tikėjimą, jis jį gali deklaruoti, išpažinti, bet praktiniuose tokiuose pasirinkimuose gali tikrai elgtis visai priešingai, negu tikėjimas iš esmės moko ar Dievas kviečia. Tai čia, žinot, kalbant apie stačiatikus ar nepravoslavus, nu vėlgi, ir jiems yra tai tam tikra žaizda ir matom, kad ir Ukrainoje pravoslavų bažnyčia irgi yra toks labai didelis, nu ir savotiškai, nu kiek aš ten tos informacijos, kiek mes matom, ar ne, kad tiesiog atsiribojimas, ar ne, to nuo konkrečiai nuo Maskvos patriarchato, ar ne, nuo jo vadovų, tai be abejo toksai dalykas, kad, na, realybė tokia, ar ne. Ar čia gali būti kažkoks, na, įvykęs toks simbiozė su politika, valstybė, režimu? Turbūt kažkiek ir tai, kas prie gero neveda, bet aš galvoju, vėlgi, tie patys lyderiai, sakykime, šiuo atveju konkrečios bažnyčios ar ne bažnyčios bendruomenės, kurie irgi, nu, kaip žmonės, turi kažkokį tai savo supratimą, savo įsivaizdavimą ir kuriuos taip pat veikia, nežinau, ta pati propaganda, kurios ten nestigo, ar ne, ir tas pats turbūt. Bet čia jau žino, tokie, nežinau, ką gali propaganda, kaip sakyti, kaip jinai gali paveikti, turint omeny, kad pateisini kitų žmonių žudimą. Tai nėra šiaip kažkas, tai yra žudimas, tai iš principo niekaip. Taip. Nes ne pagal visą absoliučiai krikščionybės dvasininkų gyvenimo pasirinkimus, tai niekaip nepateisinami dalykai. Žinot, ką aš sakau, aš bandau, kaip čia, nes girdėjau tokią mintį, kad paaiškinti, bet tai jokių būdų nepateisina. Paaiškinti, kaip tie dalykai gali būti vyksta. Nu, aš įsivaizduoju, kad jeigu ten, na, liejamas tas melas, kur tiesiog akivaizdus dalykai neigiami, visiškai priešingai interpretuojama, kad čia viskas yra, nu, melagienos, viskas yra netiesa, ir čia yra vakarų pasaulio klasta, viskas inscenizuota ir taip toliau. Ir jeigu žmogus, nu, pats realiai ten nesi, tu, kaip sakyt, prisijungęs prie to informacijos, nu, šiuo atveju visiškos dezinformacijos kanalo, aš nežinau, kaip tai veikia tavo psichika gali veikti, ar ne, ir paskui gal ir daugybė kitų dalykų, kur jau kažkiek yra susisieję kažkokie tai interesai, kažkoks tai, nu, vat, atsiradusi tam tikra bendrystė, kur jau... Čia gal galima net vadinti kažkokią jau labai tokią, kaip čia pasakyti... Tai. Bendrystė, tai žodis čia bendrystė per daug geras. Bendrystė nelabai turbūt korupcinė bendrystė, nebent va šitaip galim sakyti, ar ne, tokie tada, labai tiesioginiai taip, kontaktai. Taip. Kažkokios gynybinės reakcijos, pateisint save, nu, tokia gal net ir nesąmoninga baimė pažvelgti į realybę, nes ji per daug yra baisi. Ir tada buvo toks klausimas užduodamas čia, štai Bernardinuose toks straipsnis buvo, kas jis toks yra Maskvos patriarchatas, ar jis režimo auka, ar visgi įkvėpėjas. O taip, čia tikrai aš tokios gilios analizės nepadaryčiau, nes iš tikrųjų nežinau. Ir gali būti turbūt kažkiek ir to, ir to. Nežinau. Popiežius kalbėjosi su Kirilu apie karą Ukrainoje kovo 16 dieną. Ir buvo kalbama apie tai, kad bažnyčia turi vartoti ne politikos, bet Jėzaus kalbą. Taip. Ir taip suprantu, kad bandymai kažkokie paveikti, sakykim, Kirilą ir jo tam tikras intencijas jie yra. Tai buvo ir iš popiežiaus pusės, ir iš įvairių vyskupų, ir Lenkijos vyskupų konferencijos pirmininkas Beros po vasario 24-os irgi tokiu labai, nu, nežinau, stipriu laišku kreipėsi į patriarchą Kirilą, man atrodo, Šveicarijos vyskupai, nu, tokių įvairių bandymų buvo, bet atvėl. Bet jo reikšmė yra milžiniška. Ir šiuo atveju, na, turbūt tas spaudimas irgi turėtų būti labai didžiulis, nes Rusijoje patriarchas Kirilas yra labai svarbi asmenybė. Jau tą visi supranta, ar ne, ir visi matom. Tai, vat jeigu kalbėti dar apie kažkokius galimus variantus, jūs matytumėt, kaip... Žinot, aš dėl to patriarcho Kirilo reikšmės Rusijoje, sakau, tikrai nesu specialistas, nesu šitos srities žinovas, bet, žinot, kiek aš prisimenu, nu, tą pačią dar Sovietų sąjungą, kur, tai aš kaip vyresnio amžiaus žmogus, ten kažkiek iš to viso konteksto ateini,
tai kiek ten to tikėjimo buvo, nu, tai, tai nu, sovietiniai, su Sovietų Sąjungoje, Sovietų Rusijoje, ar ne, tai aš nežinau, kiek ten yra to tokio vat, autentiško krikščioniško tikėjimo, be abejo, kad taip, jo yra, tačiau tai dalis visuomenės, vat, ir nežinau, kiek visame tame patriarchas yra kaip nu, kažkoks dvasinis lyderis, o kiek tai yra dalykai, kur, nežinau, susipina viskas, tam tikra ideologija, politinė ideologija, tam tikrai galios žaidimai, įtakos, iš valdžios pusės, manau, ten manipuliavimas, ta pravoslavų bažnyčia, tikrai tų pastangų čia jokios taip, kažko naujo nepasakysiu, manau, to taip pat yra ir paskui vat, prasideda tokie dalykai, susipina, susipainioja konkretų žmonės ir iš to tinklo gali būti labai sunku ištrūkti, nes kitą kartą tiesiog reikia pripažinti, kad baisiai suklydom. Ir tas gali būti tikrai sunku, kai jau įeita žingsnis po žingsnio, nueita ir jau savotiškai atsidūrus tam tikrame kampe, kur nu, tikrai reikia arba tada viską nukirsti ir sakyti, viskas nu, tikrai gailiuosi, atleiskit ir nežinau, ką daryti, ir tada vėl nežinau, kokios ten pasekmės būtų, ar ne, ir tai pačiai pravoslavų bažnyčiai, pačiam patriarchui. Ar tiesiog laikytis įsikabinus tos nu, kažkokios gynybinės reakcijos. Nežinau, bet manau, kad ten labai daug visko yra susipynę. Ir čia gal vyskupė netgi galim kalbėti apie tokį na, savotišką tos Rusijos pravoslavų bažnyčios, jeigu mes turėtume menyje konkrečius asmenis, ar ne, kurie yra lyderiai šitos bažnyčios. Na, tam tikrą, nežinau, ar teisingas žodis, išsigimimą kažkokį. Taip, tai yra stiprų žodžiai, jie šitam visam kontekste, nu, jie iš dalies tikrai suprantami yra, nes nu, vyksta baisus dalykai. Bet, nu jo, vėlgi diagnozės aš turbūt nepastatyčiau vienokios ar kitokios, bet manau, kad yra labai rimtos problemos. Taip, bet ten mūsų galimybės kažką ten įtakoti, pakeisti yra tikrai ribotos, arba, nu, labai menkos. Klausimas tada, o ką mes galim padaryti konkrečiai čia? Šitas klausimas turbūt, aš sakyčiau, gal netgi yra taip, nu, meiliniam žmonėm dar labiau svarbus. Kai kurių dalykų tikrai ten, nu, mes negalim pakeisti, bet svarbu, kad mes dėl to kažkaip ar daug galvodami, kodėl turėtų būti ten, kaip turėtų būti ir kodėl nėra taip, ar, o yra taip, tai kartais nu, tiesiog pamirštam ir apleidžiam daryti tai, ką mes galim patys daryti. Tai čia va tas, šito, manau, reiktų irgi neišleisti iš akių. Ir vėl grįžtų prie to solidarumo, tiek su šitais žmonėmis, kurie Ukrainoje kovoja ir kurie bėga nuo karo, tiek ir mūsų pačių tarpusavį, kažkoks truputėlį, nu, nežinau, atsipeikėjimas ir pabandymas vėlgi atrasti, atsiremti į kažkokią tai vienybę, tokius bet labai bendražmogiškus dalykus, kad, nes, nu, šitie didžiuliai iššūkiai to reikalauja. Ir aš paskutiniam dienomis, nu, tikrai tokios, kaip ir stiprybės, gal truputėlį sekdamas tą informaciją iš Ukrainos. Nu, ten tiesiogiai pažiūrėdamas kažkokius, taip, kiek jie komunikuoja ir ką komunikuoja ir kaip komunikuoja. Ir man tas labai irgi įstrigo, kad, aišku, iki šito karo įsiliepsnojimo tokio dramatiško, tai žinoma, ten visokių tų buvo ir pozicijos, ir opozicijos, ir susipriešinimo, ir nežinau ko. Bet, vat, kai ištiko tokia bėda, žmonės pajėgia labai stipriai susivienyti. Palieka tada visus ten savo kažkokius tai dalinius interesus, taikos metui, vėl grįšim tada prie diskusijų, galbūt net labai karštų ir intensyvių įvairiais klausimais, bet dabar yra vienas klausimas, pagrindinis mums reikia apginti savo tėvynę, jos laisvę, jos žmonės ir visi kartu. Žinoma, kad ten visi angelais nepavirsta ir tokioje situacijoje, aišku, kad atsiskleidžia kiekviename žmoguje išlenda ir visokie kipšai, visokie ir baisus dalykai gali išlysti, bet kartu ir atsiskleidžia tai, ko galbūt žmogus pats savyje nesitikėjo turys. Ir čia vat vėl klausimas truputėlį ir kiekvienam iš mūsų, kas man jie visam šitam
kontekste atsiranda vėl, kaip jūs minėjot, neviltis, kažkokia pagieža, apmaudas, toks destruktyvus pyktis. Pyktis kaip toks labai suprantamas. Mm. Pirmos dienos po vasario 24, tai ten tas kokteilis, nu, aš pats jaučiau ir baimė, ir pyktis, ir apmaudas, ir kaip tai gali būti. Šokas. Ir toks noras seki žinias, nu, turėtų kažkoks stebuklas greitai vykti. Dieve, nu, čia, žinai, viena diena, dvi turi kažkoks lūžis, negali toliau taip. Bet paskui supranti, kad su šituo kokteiliu niekur aš toli nenuvažiuosiu. Ir turi tada truputėlį, nu, kažkiek ir tą informaciją ribotis pats, nes, nu, tai, kad išeisi pas iš proto, nepadėsi niekam, tiem žmonėm niekaip. Turi gyvent, turi dirbt, melistis ir žiūrėt. Nu, vat, aš kaip žmogus, ką aš galiu konkrečiai padaryti. Ir tuos pastebėti. Žinot, kartais rankos nusvyra, nes prošvaiščių kažkokių tokių šviesesnių kaip ir nėra. Ta situacija, jinai vis blogesnė, blogesnė, blogesnė ir mes matom vis baisesnius vaizdus. Ir tikrai tos emocijos, kaip jūs sakėt, visas kokteilis ir jų vis daugėja. Va čia yra tokia labai didelė, sakyčiau, bėda, kad klausimas, kaip tai matant, vat, kaip jūs sakot, gyvent tą gyvenimą. Taip. Nu, žinot, kaip tikinčiam žmogui, tai vis tiek atsiremti į Dievą ir į maldą, ta malda, aišku, tada intencijos maldos labiau krypsta į visą šitą reikalą, už taiką, už karo sustabdymą. Ir konkretūs, kad ir labai maži dalykai, bet konkretūs žingsniai, kur, nu vat, kažkas jau labai blogai pasidarė, arba net ir nelaukiu, kol jau visai viltis tai pradingo, ar ką, nu, meti viską ir eini, užperki humanitariniam paketam kažkokios, tai, nu, konkretūs žingsniai žengi, nu, eini į parduotuvę, nuperki ir nuneši į tos organizacijos, kurios renka iš tą paramą, jos, nu, ištransliuoja poreikį, kas yra reikalinga, tai vėl, nu, gal paukoti kažkokių lėšų pagal galimybės, bet kartu ir gali kažkokį konkretų žingsnį užsirašyti savanorystai, prisidėti kaip savanoriui ir panašiai. Ir ta žmonių atsiliepimas, nu, jis, at, vėlgi, įkvepia tam tikros vilties. At, vasario 24, čia buvo ketvirtadienis, ar ne, vasario 27, sekmadienis, mes ten, nu, paskelbėm, kad bus bažnyčios daroma rinkliava Ukrainos karitas, nus, ten poreikis didžiulis žmonėms, nukentėjusiems nuo karo, ir dar ten svarstėm truputėlį, gal, tai kaip čia mes dabar taip labai staigiai paskelbsim, tik penktadienį, kas čia išgirs, kas neišgirs, žmonės bus nepasiruošę, ta rinkliava bus mažesnė ir taip toliau, nes paprastai tai iš anksto skelbiama, jau ten vieną sekmadienį, jau bent sekmadienį prieš tai, arba net per kelis sekmanius, kad bus daroma rinkliava tą sekmanį tam ir tam. Bet čia, nu, nieko nelaukdami paskelbimą, reiškia, nu, praktiškai penktadienį, sekmanį rinkliavą parapijos, reiškia, girdėjau iš klebonų, nu, taip tikrai maloniai nustebusiu, sako, žinai, sako, nu, maždaug prilygsta velykų rinkliavą. Nu, tai būna pati didžiausia jau parapijose, kadangi žmonės jau sueina per velykas, tai, kur ir kartą metuose, ir tada būna tokia ta didžiausia rinkliava. Čia visiškai toks kaip ir eilinis sekmadienis, žmonės atėjo, kaip ir to gal kiti ir negirdėjo, nieko nepasiruošė specialiai, bet paukojo tikrai, nu, pranoko visus lūkesčius, aiškiasi, nu, vat, palėtė žmonės. Ir tada, nu, vėl, kurie į bažnyčias ateina, tie žmonės eiliniai sekmadieniai, ar ne, tai tikrai nėra nei kažkokie ten patys turtingiausi Lietuvos gyventojai, nei ką. Dauguma labai paprasti žmonės, kurie patys turi kokių finansinių sunkumų, bet tada kažkaip stebėtinai atsiranda. Pasirodo, kad išgyvenam dar ir mes, kai pamatom, kokia didelė bėda ištiko kitą, ir ypač kai čia mums taip arti, tai kažkaip tada atsiranda kuo dalintis. Tokios resursai. Nu, tai čia finansiniai, bet aš galvoju, labai norėtųsi, kad ir mūsų, nu, bendrai, nu, protas, mūsų širdis irgi atrastų tokius resursus, nežinau, vilties, galimybės kažką daryti, labai konkretaus, vienytis, burtis. Nu, ir tokiu būdu atsilaikyti prieš tą karo beprotybę. Ir, nu, man sakau, kaip tikinčiam žmogui vis tiek yra ta labai stipri viltis, kuri remiasi ne tuo, kad čia, nu, kažkai, žmogiškom jėgom viską padarysim, sutvarkysim, kad vis tiek
Dievas veikia per tuos pačius žmonės, kaip sakant, jų laisvės ne, netimdamas, bet kartu paskatindamas. Nu, mumyse yra visi tie resursai šitai beprotybei sustabdyti ir atlaikyti. Kaina tenka sumokėti labai didelę, bet yra tie resursai ir reikia juos nu, vat, atrasti ir mobilizuoti, pažadinti. Kaip taip, sakoma. Ar... Taip, Dievas tam yra, nu, mums duoda pakankamai malonės, talentų, dievienas neturim visko, ko reikia, bet visi kartu tada nu, vat, vėl atrandam tą poreikį bendrystės, susibūrimo dėl teisingų, gerų dalykų, dėl taikos. Trumpa pertraukėlė, vyskupė, labai trumpam turim išsiskirti, taip pat grįšim, pratęsime pokalbį su vyskupu Arūnu Poniškaičiu. Likite kartu. Vyskupas Arūnas Poniškaitis šiandieną studijoje. Mes šiek tiek kalbėjom apie rusų tautą, ar ne, labiau per tą dvasininkiją, bet iš principo, jeigu kalbant apie šitą situaciją, tai daug šnekam apie tą kolektyvinę atsakomybę, kolektyvinės kaltės prisėmimą, pripažinimą ir taip toliau. Ir tas akivaizdu, kas bus, ta prasme, ir neaišku, aišku, kaip pati Rusija priims visą šitą dalyką, bet mes kalbam apie kolektyvinę nuodėmę. Galima taip sakyti. Ir vat klausimas, ar tautas gebės kada nors ją nusiplauti. Turim istoriją pavyzdžių. Ar ne? Tai. Tokių, kai na, labai daug metų turėjo praeiti ir tai turbūt, jeigu mes kalbėtume apie nacistinę Vokietiją, tai juk iki šiol. Tai. Kalbama kaip apie didžiausią nuodėmę, didžiausią gėdą to, kas buvo įvykdyta tada. Taip, nu, irgi labai turbūt sudėtingas dalykas, aš vis tiek galvočiau pirmiausia apie kiekvieno žmogaus asmenę atsakomybę. Ir nu, čia vat, Dievas pažįsta kiekvieną žmogų, mato kiekvieno žmogaus širdį. Vis tiek aš tikiu, kad kiekvienas žmogus yra nu, atėjęs į pasaulį kaip nu, nekaltas kūdikis. Ne vienas negimė kaip kažkokia tai, nežinau, blogį nešantį mašiną, užprogramuotą sėti mirtį ar kažką tokį. Gimė kaip silpnas kūdikis, kuris nu, reikalingas buvo meilės ir kuris tos meilės kažkiek gavo, kažkiek gal ir negavo, ir kažkokios sužeistumų išsinešė ir vėl kažkokį tai formavimą, ugdymą gavo, ar vėl ir gal net labai tokį iškreiptą matymą į pasaulį ir daugybė dalykų. Dievas pažįsta kiekvieno žmogaus širdį ir tai, nu, man būna labai sunku mylėti kažkokį konkretų žmogų dėl jo pasirinkimų, dėl dar kažko tokio, bet o Dievas yra tas, kuris pajėgia vis dėlto matyti net ir anapus tų visų baisių dalykų, tų baisių nuodėmių, tiek matyti žmogų, kuris iš esmės, nu, jisai ateina į šį pasaulį kaip Dievo paveikslas, Dievo, kuris yra gėris, kuris yra taika ir meilė. Ir kokios ten yra tos priežastys, kurios tą žmogų taip subjaurojo ir kuris, aišku, tai jo asmenė atsakomybė, kiekvieno iš mūsų asmenė atsakomybė be abejo yra. Ir, žinot, šitos dienos man taip nu, naujai paskatino truputėlį pamastyti ir apie pragarą, nu, tą pačią tikėjimo tiesą, kuri nu, nėra čia kažkas naujo, ne, ką dabar tik tai prisimeni ir išrandi. Ir kartais at, su keistais visais žiaurumais susiduri, nu, tai aišku, pamatai tam tikrą pragarą jau čia, kurį žmogus sukuria, pajėgus sukurti. Ir tada galvoja... Jo, prisimeni ir tą nu, pragarą anapus, kurio nu, negali įsivaizduoti, tik tai nu, mes ją žinom kaip tikėjimo tiesą, kaip tą vietą, kur į ką žmogus nėra pašauktas, bet ką jis gali pasirinkti. Tai, va, tai. Ir čia kalbėtume tada apie tą jau galutinį teisingumą, nes kurio at, vis dėlto tikėjimas į Dievą ir į amžinybę, tai, kad gyvenimas su mirtim nesibaigia, jis nu, duoda tą galimybę, čia pasakyti, suprasti, kad teisingumas galutinis vis tiek yra. Be šito, nu, niekaip,
galima pykti ant Dievo ir galima kelti klausimų daug jam ir bus proga tuos klausimus užduoti kažkada. Tai ar ten gal, nors ir dabar galima užduoti maldoje be abejo. Bet teisingumas vis tiek yra, bet jis yra, bet jeigu ne, nu, kaip sakyt, viskas baigėsi su žmogaus mirtimi ir nieko daugiau nebėra. Tai iš tiesų mes esam labai tokioj situacijoje, kur nu, kartai žmonės sako, kad vat, Dievas neteis pagelbėti, vat, žmogus ateis ir žinai, ten stos karys prieš priešas, to žmonės, kurie rizikuodami saugybę gelbės kitus. Iš dalies tai, bet aš matau, kad per tuo žmonės veikia Dievas, kuris duoda mums vat, protą ir sąžinę ir galimybę reaguoti, ar ne, prieš blogį, labai konkrečiai reaguoti. Bet jeigu tik dėl to, vat, iš to tokio pasipiktinimo aš atmetu Dievą kaip realybę, nu, aišku, Dievo buvimas nuo to nepasikeičia, mes įtikim ar netikim. Realybė jinai yra ir viskas nepriklauso nuo mūsų tikėjimo ar netikėjimo ją. Bet jeigu Dievo nebūtų, aišku, nebūtų tada ir pasaulio. Nu, bet gerai, įsivaizduokim, kad pasaulis yra. Bet nėra Dievo. Ir tada joks žmogus, jokie žmonės, jokios jungtinės organizacijos nu, neišgelbės kiekvieno. Ir tiem žmonėm, kurie patyrė šitą smurtą, kurie nukentėjo, nėra jokio teisingumo jiem. Kurie buvo įvairūs nusikaltėliai istorijos eigoje, ar ne, ir kurie tikrai ne kiekvienas sulaukė to žmogiško teisingumo. Kažkas, nu gerai, pasmerkė, ten, nepasmerkė istoriją, ar ne, ar kažką mes žinom, kažko gal ir nežinom iki galo, kiek baisių dalykų ten kokių padaryta. Bet akivaizdu, kad žmonės ir didžiausius nusikaltimus padarė, to teisingumo gali išvengti. Ne. Ir ta amžinybė, jinai nu, tai kas man duoda tą labai stiprią viltį, kad vis dėlto yra teisingumas. Gal viskas nesibaigia čia. Ir šio pasaulio va, tie despotai, tironai ir visokių nusikaltimų ir karų sukeilėjai, jie gali kažką nu, pasiekti, prisigrobti ir galbūt numirti ramus ir sotus. Bet viskas tuo nesibaigia. Kiekvienas atsakom prieš Dievą už save. O dėl tos kolektyvinės atsakomybės, man tas terminas taip atsargiai turbūt vertinčia, man labai asmeniai prieš Dievą vis tiek stosim kiekvienas toks, koks esam. Ir nepasiteisinsim. 10 Dievo įsakymų vyskupė, vienas iš jų labai tas taip, toksai, taip. Kaip sakyti, stipriausias turbūt, nežudyk. Taip. Tai čia jau... Taip, ir tada vat, kiekvienas iš mūsų tą turim pirmiausia atsakyti klausimą, vat, kaip mano, kokie yra tie pasirinkimai, nes atsistojus prieš Dievą, galiausiai nu, nepasakysi, kad man liepė, nu gali pasakyti ir tas kažkiek daro įtaką, bet galiausiai, o tavo pasirinkimas koks buvo? Nes tu turi pasirinkti, pasiduoti, pralaimėti, taip, gali pasirinkti, bet visada gali pasirinkti tą nu, gėrio pusę tiesos. Ir čia vėl tikėjimo šviesoje žiūrint, tie šventų rašto žodžiai, Dievo žodžiai apaštalui Pauliui, bet ir kiekvienam iš mūsų. Gana tau mano malonės, gali ten skūstis visokiais dalykais ir bus labai teisinga ir bijau, ir kas aš toks silpnas žmogus ir nežinau, ką daryti. Tai, bet gana tau mano malonės, kad tai, ką privalai, ką reikia, kad galėtum padaryti. Tai tik svarbu, kad atpažinčiau ir visada va, tą pasirinkimą teisingą daryčiau. Tai tas... O dabar vėlgi konkretų ten Rusijoje žmonės, kurie apkvailinti yra tos visos propagandos. Nu, čia irgi iš anksčiau taip girdėdavo žmonių, kurie ten papasako, ten kur nors Rusijos gilumoje ir ne, kur ten internetu jie ten kažkiek naudojasi, nes naudojo dabar ir tas ten Rusijoje kažkaip nu, uždarytas, ar ne. Televizija girdė visą laiką, nu, vat, langas informacijos, kuris taip pristato pasaulį, kaip nu, mes kartais nu, neįsivaizduotume, kaip ir dabar dėl šito nu, karo viso, kad atrodo tuo akivaizdus dalykai, ar ne, bet kol nėra vat, įrodyta tiesiog. Nu, taip, bet kada taip, jau įeini į svetimą teritoriją su taip, ginklu, tai turbūt jau, kaip jūs ir kalbat apie tą pasirinkimą, taip.
tai jų pasirinkimas atsiranda, tai. Jau tada ne prieš televizorių sėdi ir klausaisi, tai čia vat, bet, jau yra... vėlgi, bet ką jie girdi tie žmonės, kurie ten kažkur gyvena Rusijos galumai, kurie visą laiką prigazdinti vakarais, supuvusiais, blogiečiais, kurie nori suniokoti Rusiją ir kurie čia, visokių ten tų istorijų, kur, kartais tiesiog sveikas protas neišneša, bet dėja, bet žmonės kartais... mes galim patikėti įvairiausiom, nežinau, sąmokslo teorijom, nereikia kur ten į Rusiją važiuoti ir į Sibirą, mes savo aplinkoje kartais matom, kiek visokiausių istorijų, iš kur, kur atrodo prasilenkia su sveiku protu, ar ne, bet ir, dalis, bent sakykime, žmonių tiki, tada kita dalis, kurie atrodo, kaip taip galima tikėti, pyksta dėl to, ten susipriešinimas, konfliktas. O ten tokiuose vat, režimuose, kur viskas taip užspausta galingai, tai tik to ir reikia, kad mūsų šituose demokratinėse visuomenėse, kad o, tik jūs peškite, žinai, o kaip gerai, tik jūs nesusikalbėkit. Tai vat, vėl grįžtu, taip ir ta atsakomybė mūsų kaip bendruomenės be abejo, mūsų kaip bendruomenės, kiekvienos visuomenės, jeigu kalbam apie Rusiją, tai taip yra be abejo ir žmonės, kurie šitam nepritaria, be abejo, jie tą labai skaudžiai išgyvena ir tą tikrai įsivaizduoju, galima suprasti, ar ne, ir jie, ką gali padaryti, kai kurie daro, ką gali, kiti susiduria vat, su tuo tokiu, jos užčiaupiami, ar ne, tų pačių žmonių, kurie įsitikinę kitaip įtikėję tą propagandą. Ir čia iššūkis didžiulis, aš nežinau kaip galvoju, jūs irgi užsiminėt apie nacistinę Vokietiją, čia prieš keletą metų tai tokį pokalbį turėjau su žmonėmis, kur buvo dalis iš Vokietijos atvykę ir jie truputėlį, jauni, brandaus amžiaus žmonės, antras pasaulinis karas, tai tada, ten vaikai galbūt ar visai dar nebuvo gimę, bet sakus, Vokietijoje vis tas klausimas buvo, kėlė žmonės po karo. Kaip taip atsitiko? Kaip taip atsitiko? Ir tada, jie, kaip sakyt, vėlgi dalykai, kurie truputėlį paaiškina, bet kurie nepateisina. Kaip čia, ten dėl žydų, ar ne? Tai atsirado kažkoks, priimtas įstatymas, kad žydai negali ten baseinuose, ten kažkokie ten sporto centrai, kažkas tok. Negalima, tai negalima, bet čia galvas nenukerta, bet yra žmonės, kurie dirba tuose ir kurie turi neįleisti. Ir paskui kažkokia truputėlį jau griežtesni dalykai ir tu taip vėl žingsnelės po žingsnelių pasiunti, bet palauk, aš esu tos sistemos dalis, aš jau kažkuo tai esu truputėlį prisidėjęs prie to. Ir paskui jau, kai jau lyg ir prabunda, gal ar nori prabusti sąmonį, jau nebėra tam galimybės, jau režimas tiek, užauginę savo tą visą, tą galę karinę, tai kad tu jau nieko nebegali padaryti, tada visokie turbūt įsijungia gynybiniai mechanizmai, kad gal čia viskas gerai, čia mes, aš čia visko iki galo nesuprantu ir taip toliau, taip toliau. Mes pateisint save mokam, dėja, tą irgi galima pastebėti. Čia, bet Vokietija buvo tikrai ir labai daug nukentėjo, natūralu, karas ir paskui tas visas pralaimėjimas buvo tas sulaužyta valstybė kaip tokia. Ir tikrai tada reikėjo atgimti ir apsivalyti ir tą visą kaltę atsakomybę. Taip. Sovietų sąjunga, kuri buvo viena iš to antro pasaulinio karo sukėlėjų, iš to išėjo kaip nugalėtoja, kaip, žinai, vėlgi, ta visa istorija ir demagogija. Ir paskui subiro ta Sovietų sąjunga ir vėl tam tikros tos revanšinės nuotaikos, kaip mes čia buvom tokia galinga valstybė. Ir sužaidžia žmonių jausmais, tokiu noru, kad mes būtume vertinami, kad mes būtume stiprūs. Ir vietoj to, kad nueitum tuo keliu, kad tą autoritetą užsitarnautum, tokiu paprastu darbu, santykių kūrimu, pasitikėjimu vienu su kitais. Einama tokiu keliu, žinai. Mes pamojuosim branduoliniu vėzdu ir bus taip, kaip mes norim. Tai nežinau. Ir aš bijau, kad Rusija... Kiek ten yra žmonių, kurie taip labai išidėjus įsitikinę, kurie gal tiesiog, žinot, kad ir tos apklausos, kur ten sako, 80% dabar prezidentą palaiko, ar ne, tai klausimas, kiek ten tos atspindi tos apklausos realybę, nes jeigu, sako, žinai, tau skambina ar klausia, tai ir tu žinai, kad gali sulaukti pasiekmių, štai labai tokių, tai gal žmonės paprasčiausiai bijo. Labai trumpai pabaigai, gerbiamas vyskupė, kadangi mes kalbam prieš prisikėlimo šventę, prieš šventas Velykas, tai turbūt tikrai
ko dabar labiausiai norisi, tai kažkokio, nežinau, paguodžiančio žodžio, palaikančio. Tai labai labai trumpai tiesiog, kadangi jau visai pabaiga laidos. Velykos, Kristaus prisikėlimo šventė, ir tai yra, kuo remiasi mūsų visa viltis ir tikėjimas. Ir tai, kad Dievas tapė žmogumi, nuėjo kryžiaus kelią iki pat mirties ant kryžiaus, ne kažko tai, nu, tokio laikinos kažkokios kančios, bet realiai tą išgėrė visą kančios taurę iki dugno ir realiai numirė. Tai vat, man tai yra toks truputėlį atsakymas, kad tai yra Dievo kelias. Jisai, kaip sakiau, nėra ta naikinanti ugnis, bet prisima ant savęs kiekvieno ir nekaltai kenčiančio žmogaus kančią, skausmą, vargą, yra su juo, kviečia mus daryti viską, ką galim, kad mes padėtume vieni kitiems, kad mes kovotume už gėrį, už taiką, ar ne, už tą tarpusavio sutarimą, bet ten, kur net atrodo ir ta neišvengiama mirtis paliečia, tai nėra galutinis žodis, tai nėra pabaiga, prisikėlimas, trečiąją dieną, ta trečioji diena kartais užtrunka ilgiau, bet kad galiausiai vis tiek mes esame pašaukti amžinam gyvenimui ir visos tos nekaltos aukos jos nėra išnykę. Ne tik tai pasilikę atmintyje artimųjų ar kažkieno tokio, bet tie žmonės pas Dievą yra ir mes tikime prisikėlimu jų ir kiekvieno iš mūsų. Tai yra viltis, kuri mus neužliuliuoja ir nesako, kad tai nieko nedarykim, laukim prisikeilimo, nes tokiu būdu, ne, mes nepasiekiam tikslui, kurį Dievas mus kviečia, tai turim daryti tai, ką galim, kovoti šitą kovą, bet tais, ir ne tik tai štais kariniais kovos ginklais, bet ypatingai ta dvasinė kova yra prieš melą, prieš neapykantą, prieš tą baisų smurtą, tai mano viltis atremta į šitą tikėjimą Jėzumi, kuris prisikėlė. Ačiū Jums. Vyskupas Arūnas Poniškaitis šiandieną buvo laidoje. Aš dėkoju, kad Jūs radote laiko. Dėkoju visiems, kurie žiūrėjote, linkėdama ramių šventų velykų. Atsisveikinu. Iki kitų kartų. Visa geriausia.